Į kokią merginą, tai iš tikro tai, kad būtų sportiška. Aišku, kaip ir visiems gražios, tai su gražaus sudėjimo. Gal labiau atkreipčiau dėmesį į šviesą plaukę. Su pirma, tai turėtų būti gerai pasportavusi. Turėtų matytis gerą figūrą, sakyčiau. Kas čia dar? Aukšta. Ir nežinau, ar taip galima sakyti, tobulo veido. Pirmiausia, turbūt atkreipčiau dėmesį į išvaizdą, kas be ko. Tada turbūt bandyčiau susipažinti ir žiūrėčiau į asmeninės savybės. Į akį patrauklę, gražią. Aišku, visų prasmių, pirmas žvilgsnis visada yra išorinis, tai gan tikrai patrauklę atkreipčiau dėmesį. Kadangi esu iš Panevėžio, tai pas mus Panevėžyje, aišku, mėgsta daug kas vestis į kebabinės. Dar kažkur, tai aš esu biškį kitoks, gal romantiškesnis, tai nusivešiu į restoraną romantiškai. Tai jeigu Panevėžyje, tai romantik viešbutį. Tikriausiai būčiau užsakęs vilą kur nors prie jūros, kur daug žmonių nėra. Ir didelis staliukas, vyno butelis ir kokia tikrai skani vakarienė. Manau, geriausia vieta būtų, kad būtų dviese ir kad būtų romantiška vieta, kur nors prie jūros. Nežinau, kur šaltų galvą. Paprastai gal tiesiog, kad eitume pasivaikščioti į parką ar restoraną kokį. Manau, čia nėra svarbus dalykas, jeigu tau patinka mergina, tai gali ją bet kur vesti. Iš tikro nesu iš rankus, tai kaip ir daug ką turiu, tai iš tikro gal tokia, jeigu nustebintų, tai būtų gal kelionė kokia romantiška. Dovanų nelabai mėgstu, bet gal erotinis masažas? Man geriausia dovana iš merginos turbūt būtų krepšinio batelė. Nežinau, gal tiesiog, jeigu, kaip ir sakiau, patinka ta mergina, padovanotų ką nors iš širdies, tai tikrai būtų gal malonu.